as coisas ao não. Ó, Mercone, tu ia. Mes labai labai laimingi, kad atvažiavai pagaliau su kovu. Nu, žinai, Viktorija, ta žemė ne vien tik tavo. Man Romas padės. Romas? Atsimenu Romą. Jūs, kadangi turit šituose kraštuose verslo interesų, tai galėtume kažkaip suderinti. Neatsimenu, aš kaip baigėsi tą pasaką. Manau, kad klaidžiojo tol, kol surado savo namus.